Liepos 1 įvyko kasmetė Lietuvos pramoninkų konfederacijos konferencija, kurioje 45 verslo asociacijas vieninčios organizacijos vadovai aptarė pagrindinės veiklos aktualijas bei vertino valdžios sprendimus. Pagrindinį pranešimą konferencijoje skaitė konfederacijos prezidentas Bronislovas Lubys. Prezidentas daug dėmesio skyrė elektros energetikos ūkio klausimams, šalies ekonomikos problemams, iš kurių labiausiai išskyrė mažus atlyginimus, bedarbystę bei emigraciją. Žinokit, tai problema yra visuminė ir paėmus ar vieną sakinį, ar paėmus kitą sakinį, vienareikšmiško atsakymą negalima gauti. Todėl, kad reikia žiūrėti nuo emigracijos ir emigraciją sudėstyti, ta prasme, išanalizuoti labai labai gerai. Žmonių išvažiavimas ir turi daug priežasčių. Viena iš jų, bet vis tik tai viena iš jų, galbūt išskirtinė ir labiausia yra palyginti žemas atlyginimus, palyginimus su, sakykime, Vokietijos arba netgi Čekijos arba kurios kitos valstybės gaunamais atlyginimais. Matomai šitas klausimas šiandien dieną, mano supratime, galbūt ne visi mūsų konfederacijos nariai galvoja šitaip, tačiau tai yra labai labai svarbus klausimas. Labai labai svarbus klausimas. Ir žinoma, čia turėtume mes ieškoti bendrų su valdžia. Priežasčių. Lietuvos pramoninkų konfederacijos prezidentas teigia, nesutinkantis su nuomone, kad Lietuvoje trūksta darbo jėgos. Jo įsitikinimu verslas turi galvoti apie atlyginimų didinimą, o minimalaus darbo užmokesčio kėlimas būtinas. Pramoninkų konfederacija jau senai viešai yra pareiškusi, kad palaiko šitą didinimą, tai nesprendžia didžios problemos, tačiau vis tiek yra tam tikra parama. Ir šiandien mes turėtume nebijoti ir turėtume galvoti, ir tas didinimas yra visiškai, ne tik finansiškai, šiek tiek, bet daugiau moraliai reikalingas. Vertinamas valdžios veiksmus, Bronislovas Lubys teigia, kad valdžios atstovai su valstybės finansais turėtų elgtis racionaliau. Ir aš visiškai nekalbėjau, kad reikia mažinti, nors galbūt mano kolegos kiti sakė, kad reikėtų kalbėti apie mokesčių mažinimą. Bet aš matau ir suprantu, kad nėra bazės šitam visam klausimui. Eina klausimas apie racionalesnį lėšų panaudojimą valstybiniam sektoriuje. Ir jeigu atkreipė dėmesį, aš per daug nenorėjau akcentuotis, tai netgi labai nedideliu procento dalim valstybiniam sektoriuje atlyginimai padidėja didesnę dalim negu privačiam sektoriuje. Negu privačiam sektoriuje. Taip nėra. Ir taip neturi būti. Konferencijoje dalyvavo ir su pramoninkų konfederacijos atstovais diskutavo ūkio ministras Rimantas Žylius, socialinių reikalų ir darbo ministras Donatas Jankauskas bei Seimo frakcijų seniūnai. Renginyje taip pat buvo apdovanoti geriausi 2010 metų Lietuvos eksportuotojai bei verslo lyderiai.